grįžta į gynybą. Ševčenka su kamuoliu kairiojų kraštu. Labai pavojinga gali būti smūgis ir Žydrūnas Karčemarskas. Šiandien jis aplodismentų dar nesulaukė labai daug, tačiau šiame epizode pagirti šį vartininką reiktų be jokios abejonės. Ševčenkai leisti smūgiuoti iš tokios vietos ir... pasiliksi iš tų 20 metų? Tai, kad kažkaip gal aš galvoju, kad jie, tas etapas, tas futbolas, jisai ir liks, jisai už veteranus pasižaisi ir šiaip prie tą futbolą, tai kažkaip aš galvoju pasilgti, bus
galvoju, kad kaip sekėsi, kiek iš jo, kiek pavyko padaryti, tiek ir užtenka to. Kažkaip ar gailėtis, ar dar kažką, gal padaryti kažką, tai ne, aš šiaip tam futbolį ir būsi visą laiką, vis tiek jūs sužaisi, būsi tam futbolį, kažkaip visiems galvoju, net nebus labai ko.